Labą dieną, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – draugystė mus tobulina. Paklausykite teksto. Žmogus apsisprendė. Noriu viską sužinoti, jei reikės, dėl to apkeliausiu visą pasaulį. Kaip tarė, taip ir padarė. Išsiruošė į ilgą kelionę, pas žymiausius profesorius mokėsi geografijos, istorijos ir visų įmanomų mokslų. Gilinosi į technikos paslaptis, godžiai sėmėsi matematikos žinių, su įkarščiu domėjusi informatika. Visa, ką buvo išmokęs ir atradęs, rašė į vaizdajuostes, kompaktinius diskus ir įvairias kitas duomenų laikmenas. Patenkintas ir laimingas grįžo namo. Dabar jau viską žinau, kartojo. Po kelių dienų jis aplankė dar vieną žymybę, visame pasaulyje garsėjančią išmintimi. Žmogus norėjo palyginti savo ir to išminčiaus žinias. Jie metė burtus, kuriam teks užduoti pirmą klausimą. Tai kliuvo garsiajam išminčiui. Jis paklausė, ką žinai apie draugystę. Netaręs ne žodžio, žmogelis nukiutino tolyn. Jis vis dar keliauja po platųjį pasaulį. Kaip nuostabu turėti tikrą draugą. Tokį, kuris niekada tavęs neišduoda, su kuriuo kartu išgyvename ir džiaugsmą, ir sielvartą, viską, ką patirime gyvenime. Toks draugas – tikras lobis. Sakoma, kad žmogus, kuris turi nors vieną tikrą draugą, yra laimingas. Senovės laikų mąstytojas Aristotelis sakė, kad draugystė gali būti dėl naudos, dėl malonumo, dėl dorybės. Draugystė dėl dorybės yra pati svarbiausia ir tikriausia. Mat, pirmosios dvi yra netvirtos. Jos pradings, kai tik vienas iš draugų nebeteiks naudos ar malonumą. Tikri draugai mums padeda tapti geresniems. Tikri draugai dalyjasi tuo, ką turi geriausio. Aristotelis manė, kad turtingas ir sėkmę patiriantis žmogus būtų nieko vertas, jei neturėtų šalia kitų, su kuriais galėtų dalytis tuo turtu ir sėkme. Atsakykime į keletą klausimų. Su kuo draugaujame? Kodėl mums reikia draugų? Kaip tampame draugais? Paklausykite teiginius ir atsakykite, su kuriais sutinkate, o su kuriais ne. Atsakymą pagrįskite. Pirma, juokiasi, kai tu juokingai atrodai. Tikras draugas pasako tau, kai tu kvailai elgiesi. Tikras draugas duoda tau nusirašyti namų darbus. Tikras draugas apkalba tave už akių. Tikras draugas dalyjasi savo skausmu ir džiaugsmu. Nurodykite, kaip pasielgtumėte tokiomis aplinkybėmis. Jei draugas pradėtų rūkyti, nes siektų pritapti prie vyresnių draugų.
jei draugas vaipytųsi mokytojui už nugaros, o visi kiti juoktųsi. Jei draugas susimuštų su bendramžiu, išvadinusiu jį kvailiu. Jei visi draugai juoktųsi iš jaunesnio mokinio, kuris suklydo scenoje, deklamuodamas eilėraštį. Taigi, kiekvienam žmogui reikia draugų. Svarbu, kad ir patys būtume geri draugai kitiems. Tikri draugai skatina elgtis tinkamai ir sąžiningai. Mes kviečiame tapti Jėzaus draugais, gyvendami taip, kaip Jis moko. O Jis mus moko, kad reikia mylėti ir Dievą, ir kitus žmonės. Mokiniai, šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.